ką manote apie dabartinį Panevėžio jaunimą? Manau, kad jis yra šaunus, kūrybiškas ir laisvas. Manau, kad dabartinis Panevėžio jaunimas baisiai aktyviai apie visų tų renginių organizavimą ir dalyvavimą tam visuomenės gyvenime ir Panevėžio gyvenime bei savanorystį ir visą. Manau, kad jaunų žmonių yra visokių, vieni domisi vienokiais dalykais, kiti kitokiais ir bendros nuomonės susidaryti apie visą jaunimą yra labai sunku. Manau, kad Panevėžio jaunimas labai išsivystė, gali kažką padaryti ne vien sau, savo šeimai, bet ir miestui, padedantis daryti kažką, suorganizuoti, suplanuoti. Manau, dabartinis Panevėžio jaunimas yra ne toks aktyvus, kaip būdavo anksčiau. Ką manote, kur dažniausiai lankosi dabartinis Panevėžio jaunimas? Manau, kad parkuose, sporto klubuose, kavinėse ir apskritai Panevėžyje yra labai daug erdvių, kur jaunimas gali rinktis ir save realizuoti. Mano manimu, dabartinis Panevėžio jaunimas, kol dabar tvarkoma Laisvės aikštė bei kitos tokios įdomesnės vietos, tai eina į atnaujintą Poilsio ir kultūros parką. Poilsio ir kultūros parke, prie Babilono plovyklos, centre, kavinėse. Manau, kad dabar dažniau jaunimas lankosi tokiose vietose kaip Sido aikštelėje, Babilonuose, kavinėse. Ką jūs matote dabartiname jauname žmoguje? Ir ką manote, galvojate, koks jaunimas buvo anksčiau, prieš 14 metų? Aš matau kūrybingą, laisvą ir veržlų jaunimą, kuris ateityje padarys daug labai gražių darbų, kas džiugina. O anksčiau, jeigu kalbėti apie mano vaikystę ir jaunystę, tai mes buvom labai vienodi žmonės ir labai mažai buvo vietų, kur buvo galima pasireikšti. Taigi dabartiniam jaunimui labiau pasisekė. Tai man atrodo, kad anksčiau jaunimas tik dar aktyvesnis buvo, dėl to, kad buvo dar ta mintis, kad reikia tą laisvę gauti visą kitą, nes norėjo būti laisvesnis, nebūt apribotas. Manau, kad prieš keliasdešimt metų jaunimas buvo aktyvesnis. Dabar žmonės labiau užsidarė, jauni ypač. Prieš keliasdešimt metų jaunimas buvo netoks įžūlus. Jis ką turėjo, jis tą turėjo, jis nenorėjo kažko naujo, kažko kito, bet ką, su kuo turėdavo, su kuo žaisdavo, turėdavo draugus. Manau, anksčiau jaunimas būdavo žymiai aktyvesnis, ne kaip dabar. Dabar retas jaunas žmogus išeina į kiemą, pabūt su draugais. Ko reiktų Panevėžio jaunimui? Kokių vietų ar erdvių? Tai reiktų jaunimą ir paklausti, ko jam dar reikia, nes manau, kad visko yra, visko sukaupu. Jeigu kalbant apie erdvės, mano tokia mintis buvo labai gera, kad būtų gerai, jeigu būtų Panevėžy tokia erdvė, kur skirta būtent tiem, kurie kūrė, apskritai, kurie kūrė, ten pavyzdžiui, fotografavimas, dailė, ten koks molio lipdymas. Manau, kad Panevėžy yra pakankamai daug erdvių ir vietų ir pirmą reikia išmokti jomis naudotis ir tada galvoti apie naujas vietas. Panevėžio jaunimui reikėtų erdvių kaip jaunimo centrai, kuris yra tik vienas. Ten jiems padėtų susibendrauti su kitais žmonėmis, turėtų kur praleisti laisvą laiką ir žinotų, kad tu turi kažkur nueiti ir pabendrauti ir kažką įdomus nuveikti. Manau, vietų yra pakankamai, tiesiog jaunimas nemoka jomis naudotis arba apiejas nieko nežino. Sveiki, Ignai. Kokį jaunimą matote Panevėžio mieste? Tai šiaip manau, kad jaunimas yra tikrai aktyvus pakankamai ir turi daug galimybių užsiimti mėgstamą veiklą, tiek griname ore, tiek kažkokiose uždarose erdvėse skirtose jaunimai. Tai žinoma, kaip ir kiekviename mieste jaunimas galėtų būti dar aktyvesnis, kupinesnis įvairių idėjų ir pasiruošęs kažką daugiau nuveikti, tiek savo, tiek miesto labui, bet manau, situacija pakankamai gera.
Kokią viziją matote jaunimo atžvilgių? Tai tikiu, kad Panevėžio miesto savivaldybės administracija tiek taryba priims kuo daugiau naudingų ir aktualių sprendimų atliepiant jaunimo interesą ir jaunimas turės daugiau tų pačių atvirų erdvių, kur galės veikti kažką, burtis ir daryti kažkokius renginius, iniciatyvas. Taip pat tikiu, kad gerėjant miesto infrastruktūras erdvėm atsinaujinant Laisvės aikštėj bei kitoms vietoms jaunimas taip pat čia galės aktyviai būti, sportuoti ir naudotis to pačiu kultūros ir poilsio parku bei kitomis miesto erdvėmis. Kaip manote, ar panaikintas skate parkas bus atidarytas? Kur ir kurioje vietoje? Taip, tai ši problema irgi gan opi turbūt jaunimui, būtent tam, kuris važinės tiek redlentėm, tiek BMX dviračiais kitomis priemonėmis, tai taip, tikiu, kad parengus projektą ar kažkas, kai pateiks į valdybį projektą dėl galimo skate parko įkūrimo ir vietos, kai būtų galima įkurti, tai tikiu, kad savivaldybė tą idėją svarstytų ir tikrai nenumestų veltui, o dėl pačios vietos, tai būtų manoma šiaip surasti nebūtinai centre tą vietą, manau, tai galėtų būti kažkur už centro, tam pačiame kažkur gal prie kultūros ir poilsio parko, ar pavyzdžiui kitapus Klevo Maximos, kur yra tuščia erdvė, tokia kaip statybvietė ir apgriūti pastatai, tai ją būtent sutvarkius, manau, pilnai užtektų vietos tą bent kažkokį skate parką įrengti ir tikrai jaunimas rinktųsi. Jūsų nuomonė, ar skate parkas yra reikalingas Panevėžio mieste? Taip, reikalingas, nes, tarkim, mažesni miestai iš Panevėžio turi skate parką ir tikrai gali didžiuotis, kad būrė ten jaunimą ir organizuoja vieną kitą atliepiantį renginį. Tai manau, kad tikrai ją reikia, nes toks poreikis buvo ir anksčiau prieš tai, kai dar skate parkas stovėjo Panevėžyje ir nors ir buvo kažkiek apgriuvęs, bet jaunimas vis tiek važinėjasi ir naudojasi juo, tai tikrai būtų gal dar šiuo metu ne tiek būtina, kol nėra kažkokių tikslesnių idėjų ar projektų, kaip kur būtų galima rengti, bet na, kuo toliau to labiau, manau, bus jaunimui aktualu, kad kodėl nėra tokios erdvės. Ačiū. Ką galėtumėte palinkėti Panevėžio jaunimui? Palinkėsiu, kad pildytųsi visi geri sumanymai, kad gyvenimas būtų spalvingas, gražus ir kupinas pačių nuostabiausių nuotykių. Laimės ir susirasti gerų draugų ir praleisti šią vasarą įspūdingai ir gerai. Panevėžio jaunimui norėčiau palinkėti drąsos ir išmokti išnaudoti visas savo galimybes. Tai Panevėžio jaunimui linkiu, kad dar labiau tobulėtų, būtų aktyvesnis, domėtųsi, kas vyksta mieste bei aplinkui juos ir aktyviau dalyvautų renginiuose ir apskritai visuomenės gyvenime. Kiniam jaunimui galėčiau palinkėti sveikatos ir ištvermingumą. Būkit visi drąsesni. Panevėžio jaunimui pasavesnį yra palikti šiukšlę. Vaikinam linkiu būti labiau drąsėjami, užkalbinkit merginos, merginos būkit nepasipūtusios ir būkit save. I can make a change and go wherever I want to. They told me maybe I'm too old, but there's fire in my soul. The heat is getting higher, I feel that I'm on fire. The world is my desire, I feel that I'm on fire.